Rugpjūčio 20 dienos žiniose matysite. Pirmą kartą Šiauliuose daugiabučių mikrorajone surengtos karinės pratybos, mokytasi reaguoti į sraigtasparnio avariją. Belaukiant Šiaulių gimtadienio paaiškėjo kandidatai į miesto garbės piliečio titulą. Policija tiria incidentą Radviliškio rajone. Moteris puldinėja savo nepilnametes dukras. Labas vakaras. Šiaulių televizijos žinių tarnyba jau pasirengusi pristatyti dienos naujienas. Šiauliuose surengtos pratybos, kurių metu operatyviosios tarnybos mokėsi reaguoti į karinio sraigtasparnio avariją daugiabučių mikrorajone. Pratybų organizatoriai neslepia, kad tokia legenda sumanyta galvojant apie realias karinės grėsmes. Šiauliuose tiesiog po langais daugiabučių gyventojams vos ne vos nusileidžia avariją patyręs sraigtasparnis. Kyla gaisras. Krintantis sraigtasparnis kliudo gatvės įrangą, pažyra nuolaužos, sužalojami praeiviai. Keturi įgulos nariai dėl sunkių traumų negali net šauktis pagalbos, iš septynių keleivių vienas žūsta. Tokia karinių pratybų legenda, į kurią turėjo reaguoti visos operatyviosios tarnybos ir net gyventojai. Į kaukiančią sireną žmonės reagavo dvejopai. Vyrai išėjo tik pasižvalgyti. Tiek, visą miestą dūmus paleidam, ir ką daugiau čia pasakyti. Neišsigandot? Nekiek. A ką čia galėjo įsigasti? Čia nieko nebuvo. Tai jūs mačiau, kai jis leidos, tai jis be problemų leido. Ne, o ko čia įsigasi? Tai ne pirmą kartą matytas supratybas. Nepagalvojat, kad kas nors rimto? Ne, nu tik čia pagalvosi, kad čia aišku, kad nerimta niekad. Kiek jautriau reaguoja moteris, jeigu negriebė telefono kviesti pagalbos, tai bent jau nelieka bejingos pamačiusios, kaip pievoje griuvinėja žmonės. Pagalvojau, gal tikrai čia kokia avarija, čia. Žmonės mirė, kaip? Nepuolėt pagalbos kviesti? Nu, kad čia matau, yra pilna. Nu ką, telefoną įsimiau, skambinti galvojau, va, greitai, ką žiūriu, ką pilna jaučia. Nu kaip iš pradžių, aišku, kažkoks tai nerimas buvo ir tos greitosios, ir tos sirenos. Taip, kadangi pas draugę buvau kavą gėrim ir pats tas sraigtasparnis virš to namo, paskui dūmai, draugiai sako, einam, sako, aš neįsiu, man šalta, sako, aš einu, žinau, kažkas tai nėra gerai. Miesto vadovai neslepia, kad mokytasi reaguoti į tikrai galinčią atsitikti situaciją, ypač kai kariaujama ir lėktuvai numušinėjami gan netoli Lietuvos sienų Ukrainoje. Tai šiuo periodu, kada pasaulyje padėtis yra tikrai labai įtempta ir viskas vyksta realiai, realūs veiksmai šalia arti mūsų sienų, tai todėl šios pratybos buvo suplanuotos taip, kad jos atitiktų daugiau realybę. Nors vaidinti sraigtasparnio avariją mieste nebejotinai sudėtinga, kariškiai sako, kad imituota avarija buvo saugi. Realios grėsmės visiškai nebuvo, nes buvo atsakinga iš anksto pasirinkta tupimo vieta ir apžiūrėtus kliūtis ir visi buvo informuoti, viskas buvo apspręsta iš anksto, policija iš anksto buvo aptvėrus teritoriją ir stebėjo, kad nebūtų pašalinių. Karinių oro pajėgų aviacijos bazės ir miesto operatyviųjų tarnybų pratybos mieste surengtos pirmą kartą. Nors pratyboms besibaigiant kariškiai ir gyrė medikų, policijos ir ugniagesių darbą, vis dėlto akcentavo, kad dar papildomai teks analizuoti situaciją. Jeigu ji būtų reali, vargu ar visi nukentėjusiai ir atsidūrusiai pavojaus zonoje būtų sulaukę skubios pagalbos. Kur du pešasi, trečias pralaimi. Tai būtų galima apibūdinti situaciją susidariusią Šiaulių gyvūnų globos namuose. Įstaigos direktoriai tikina jau 3 mėnesius negaunanti priklausančio finansavimo iš miesto savivaldybės, tad nebeturinti kuo šerti gyvūnų. Savo ruoštus savivaldybės atstovai sako ne tik, kad esantys neskolingi nelito, bet dar ir už paslaugas sumokėję avansu. Tuo tarpu, kol sprendžiasi konfliktas, prieglaudos gyventojams gali tekti pagyventi pusbadžiu. Šiaulių gyvūnų globos namų direktorė rodo tuščią šaldytuvą. Maisto globotiniams nebeliko nei gramo. Teks skolintis kiaulių odelių, kad pavyktų išvirti bent košės. Pasak Birutės Vaičiulevičienės, tokia situacija tęsiasi jau ilgai. Nėra nei kuo šerti šunų ir kačių, nei iš ko sumokėti algas darbuotojams. Taip esą yra dėl to, kad jau kelis mėnesius nesulaukiama finansavimo iš miesto savivaldybės. Mums neskiria uždirbtų pinigų, neperveda ir gaunam tokius raštus, kurie pažymima, kad
tik tai gavus virš planinių pinigų ir tik tai pagal galimybės mums bus atsiskaityta, o mums šiuo metu neatsiskaityta dar net už birželio mėnesį. Šiuo metu šaldytuvas tuščias, bankas tuščias, ignoravimas 100% miesto valdžios. Atsakingų tų žmonių, kurie mus šefuoja ir mus tikrina. Tuo tarpu savivaldybės atstovams tokie kaltinimai tikra staigmena. Infrastruktūros skyriaus vedėjas pabrėžė, kad gyvūnų globos namai nėra savivaldybės įstaiga. Jei pagal sutartį reikia sumokėti tik už konkrečias perkamas paslaugas, tai yra benamių valkataujančių gyvūnų gaudymą ir išlaikymą per 14 dienų inkubacinį periodą. Už šias paslaugas savivaldybė įsipareigojusi sumokėti per 30 dienų po įstaigos pateiktų sąskaitų. Arūnas Adomaitis sako, kad šios sąlygos vykdomos net ir su kaupu. Per birželį už atliktas paslaugas sąskaitos buvo pateiktos Liepos 10 dieną. Tai na, kelias dienas dabar čia kaip ir vėluojam, bet ketinama dabar apmokėti už birželio mėnesį ir už pusės jau Liepos mėnesį pateiktų sąskaitų. Tai netgi ir su avansu apie 11 tūkstančių tai įmonėje. Tai nemanau, kad kažkokių sunkumai per tą laiką galėjo susidaryti. Gyvūnų prieglaudos direktorė piktinasi ne tik nevavėluojančių savivaldybės atsiskaitimų už paslaugas, bet ir apskritai požiūrių į benamių keturkojų globą. Esą laimėjus konkursą paslaugoms teikti, savivaldybė numatė neadekvačią ir realybės netitinkančią sumą – 65 tūkstančiai litų metams. Sugebėjo net po konkurso, kuomet mes laimėjom daug didesnius įkainius, į miesto tvarkymą įkalkuliuoti tą pačią sumą, kuri buvo jau 5 metų senumą. Ir jau seniai viskas yra pasikeitę, neberealu, nebetitinka realybės. Tai tada jo reiktų paklausti, kodėl jis taip elgiasi su mumis, kodėl čia mes esame šitaip uzurpuojami, šitaip skriaudžiami. Šitaip, nu, sakyčiau, pjūdomi, ar kaip čia pasakyti, kodėl? Savo ruoštų infrastruktūros skyriaus vedėjas į tokią gyvūnų prieglaudos vadovės reakciją tik gūščioja pečiais. Arūno Adomaičio įsitikinimų įstaigos direktorė puikiai žinojo sutarties sąlygas, savivaldybės finansinės galimybės. Jai tai neturėjo būti nei staigmena, nei naujiena, tad galėjo įvertinti situaciją, rizikas ir galimybės įsiversti su numatytomis lėšomis. Direktorė puikiai žino tą situaciją ir jinai jau rinkoje ir mums tą paslaugą teikia jau tikrai ne antra ir jau kelinta ta sutartis ir žino tą situaciją. Aišku, finansavimas buvo paskirstytas pagal pernai metų išlaidas, bet ir kitoms veikloms lygiai taip pat mes papildomų lėšų negaunam. Turėtumėm ieškoti kompromisą ir ieškoti būdų, kaip su tom lėšom išsiversti. Tie 65 tūkstančiai iš tikrųjų yra suma nemaža ir pagal tai galima, reiškia, manau, kad verstis. Spalio 1-ąją sukaks metai, kaip savivaldybė su gyvūnų globos namais dirba pagal naująją sutartį. Ruošiamasi skelbti naują konkursą ir parengti naujas sutarties sąlygas. Pasak infrastruktūros skyriaus vedėjo bus siekiama jas sukurti kuo liberalesnes, tačiau ir nupirkti kuo pigesnes paslaugas. Viktorija Grušaitė, Mindaugas Didžiulis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Jau prieš kurį laiką paskelbusi apie didėsiančius mokytojų atlyginimus, švietimo ir mokslo ministerija sulaukia akmenų į savo daržą. Pedagogai sako, kad žadami priedai tai yra lašas jūroje, o esminės problemos švietimo finansavime taip ir lieka nesprendžiamos. Švietimo ir mokslo ministerija skelbia, kad nuo rugsėjo 1-osios mokytojams dirbantiems gausesnėse klasėse bus daugiau sumokama už darbų tikrinimą. Tiems pedagogams, kurie klasėje dirba su 23 ir daugiau mokinių, darbų tikrinimui numatyta daugiau laiko, už kurį bus papildomai mokama. Tiesa, patys mokytojai sako, kad tai yra ministerijos bandymas pasirodyti prieš visuomenę. Esą šis sprendimas atlyginimo pasikeitimui įtakos neturės. Ir tai nėra esminis dalykas, kuris iš tiesų keltų mokytojų algą. O mokinių darbų taisymo apmokėjimas vis tiek liks neadekvatus. Tai yra neteisingai paskaičiuota, todėl kad mokinių yra daug visose klasėse ir grupėse. Darbo taisymas visada užima žymiai daugiau laiko, negu yra pagal ministerijos nurodytus kriterijus. Ir mes manome, kad tai yra tik tai eilinis ministerijos ir vyriausybės toks, sakytume, pasigyrimas. Labiausiai pedagogus piktina tai, kad tokie minimalūs pakeitimai paskelbti kaip jau įvykęs faktas.
faktas. Net ne mokslo metų bėgyje, prieš tai nepasitarus su pedagogais ir profesinė sąjunga. Žmonės mano, jog mokytojams štai pakelti atlyginimai ir vėl mokytojai kažko nepatenkinti. Iš tiesų taip nėra. Iš tiesų, tai nėra atlyginimo pakėlimas, tai yra galbūt, kaip sakiau, teisingumo šioks toks atstatymas, bet mokytojo darbas vis tiek nėra apmokamas. Mokytojų nuomonė esminių klausimų, kurie buvo kelti birželio mėnesį vykusio mitingo metu ir kurie neabejotinai bus keliami ir dabar, nei švietimo ir mokslo ministerija, nei vyriausybė iki šiol nesprendžia. Vėl yra giriamasi beprasmiškai, nes mes galim aiškiai pasakyti, jog ministerija per vasarą dėja nežengė nei vieno žingsnio dėl tų dalykų, kuriuos mes keliame. Pedagogai sako, kad švietimo finansavimo derėtų kruopščiau peržiūrėti, nes jis Lietuvoje per pastaruosius metus yra gerokai sumažėjęs. Pagal ES kriterijus tam turi būti skiriami 6% nuo bendro vidaus produkto. Tuo tarpu Lietuvoje šis skaičius siekia vos 4,5%. Mokytojai neslepia apmaudo, kad visi pedagogų darbai, kurie yra neapmokami, iki šiol nėra įvardyjami. Taip pat nėra peržiūrimas mokinių skaičius klasėse, kuris vis didėja, ir nuo to nukenčia ugdymo kokybė. Nesprendžiamos ir visos kitos švietimo sistemos subtilybės, apie kurias žino tik menka dalis visuomenės – specialistų stygių, aptarnaujančio personalo atlygį ir daugelį kitų problemų. Aušra Laurinkienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šalyje neslūkstant grėsmei dėl afrikinio kiaulių maro ieškoma vis naujų priemonių, kaip užkirsti kelią pavojingos ligos plitimui. Žemės ūkio ministerija kartu su valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba paruošė papildomų veiksmų planą. Vienas iš neatidėliotinų – privaloma nemokama kiaulių registracija. Nuo šiandien rugpjūčio 20 dienos iki rugsėjo 15 turės būti atlikta privaloma kiaulių registracija visoje Lietuvoje. Ta turės padaryti teritorinių valstybinių maisto ir veterinarijos tarnybų gydytojai kartu su seniūnijų specialistais. Jiems bus pavesta aplankyti visus ūkius ir padėti ūkininkams užpildyti privalomas registracijos formas. Kiaulių laikytojai privalo registruoti kiaules ir jų laikymo vietas bei bandas. Ūkinių gyvūnų laikytojų kontrolę vykdantys teritorinių valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos inspektoriai nustatė kiaulių ženklinimo ir registravimo pažeidimus, pirmiausia, kiaulių laikytoja įspėja, o vėliau, jei nurodymai nevykdomi, gali skirti ir piniginę baudą. Kitos naujienos. Artėjant miesto gimtadienio šventei, Šiauliuose jau įsibėgėjo miesto garbės piliečio rinkimai. Speciali komisija paskelbė 6 kandidatų sąrašą. Pirmą kartą į jį pateko ne tik šiemet pasiūlyti kandidatai, bet ir 2 iš praėjusių metų. Likus vos daugiau nei 3 savaitėms iki Šiaulių miesto dienų, kuomet tradiciškai vienas iš šventės akcentų – miesto garbės piliečio nominacija, jau oficialiai patvirtintas kandidatų į šį titulą sąrašas. Šiais metais jame 6 pretendentai. 4 teikti šiemet – tai inžinierius visuomenininkas Romualdas Baltutis, meno ir kultūros veikėja Izolina Natalija Lingienė, kultūros ir visuomenės veikėjas Bronius Mitkevičius, bei dizaineris ir aktyvus bendruomenės narys Vilius Puronas. Dar 2 kandidatai tarp pretendentų pateko iš praėjusių metų sąrašo, gavus įvairių organizacijų rekomendacijas. Tai pedagogas meno ir kultūros veikėjas, operos solistas Virgilijus Noreika, taip pat berniukų ir jaunuolių choro Dagilėlis ilgametis vadovas Remigijus Adomaitis. Garbės pilietį renkančios komisijos pirmininkas miesto meras sako, kad šiemet sunkiausia buvo apsispręsti, kuriuos iš praeitie pasiūlytų kandidatų siūlyti ir šiemet. Nusprendėme pasinaudoti tokią nuostata, kad jeigu šiemet organizacijos teikia rekomendacijas iš praeityje teiktų kandidatų prijungti prie esamų dabar pasiūlytų kandidatų, tai tomis rekomendacijomis ir pasinaudoti. Jau ateinant į pirmadienį paaiškės, kuris iš pretendentų bus išrinktas Šiaulių garbės piliečių. Už kandidatus balsuos 15 komisijos narių. Jei nei vienas pretendentas pirmo balsavimo metu nesurinks 2/3 balsų, vyks antrasis turas. Jo metu bus balsuojama tik už tuos, kurie pirmajame rate surinko daugiausiai balsų. O čia atsiranda galimybė išrinkti ne vieną, kaip įprast, o 2 šių metų garbės piliečius. Gali taip atsitikti antrame ture, kad 2 kandidatai surenka vienodai balsų. Na, tokia tikimybė yra, kada dalyvauja lyginis komisijos narių skaičius. Tai yra dabar mes esam 15, bet jeigu, tarkim, vienas ar 3 komisijos nariai nedalyvauja, dalyvauja lyginis, kad surinks 2
kandidatai vienodai balsų. Tuomet būtų teikiama dviejų kandidatūrų. Išrinkto garbės piliečio kandidatūrą dar turės patvirtinti miesto taryba kitą savaitę vyksiančiame posėdyje. Šiais metais Šiaulių miesto garbės piliečio regalijomis bus apdovanotas jau 35-asis šiaulietis. Ceremonija vyks rugsėjo 12 dieną Chaimo Frenkelio viloje. Aušra Plonytė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Tai buvo viskas, ką šiandien parengėme žinioms. Dar matysite kriminalinių įvykių apžvalgą ir žinoma sužinosite, kokie rytoj bus orai. Gražaus visiems vakaro ir ramios nakties. Bendrovė Šiaulių energija informuoja. Dėl vykdomų šilumos tinklų renovacijos darbų rugpjūčio 21 dieną nuo 8 iki 21 valandos nebus tiekiamas karštas vanduo šiems pastatams – Aukštabalio, Tilžės, Rasos, Naujo ryto tako, Tiesos, Šviesos tako, Statybininkų, Sondeckio ir Skalvių gatvėse. Jei neklausai sveiko proto, paklausyk protingesnio už save. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Radviliškio rajono policijai pranešta, kad Papušinio kaime namuose 36 metų moteris nuolat baugina, grasina peiliu nužudyti savo 17-metę dukrą, bei kibirų sumušė jaunėlę, 14-metę dukterį. Plastmasiniu kibiru moteris smogė vaikui nugarą. Pasak pareigūnų, konfliktai šeimoje kartojasi, moteris nesutarė su vaikais. Apie nepilnamečių mergaičių ir motinos konfliktą pranešta Vaiko teisų apsaugos tarnybai. Pakruojo rajone aplinkosaugininkai sučiupo vyrą, neteisėtai žvejojusi Baltausių tvenkinyje. Šiomis dienomis Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento Pakruojo rajono inspektoriams įkliuvo tinklų žvejojęs vyriškis. Žeimelio seniūnijoje prie Baltausių tvenkinių pareigūnų dėmesį atkreipė vienas vyriškis, besistumantis dviratį su tabaluojančiu maišu. Paklausus, kas maiše, vyras prisiekinėjo nieko blogo neturintis. Pareigūnams paprašius parodyti jo turinį, žmogus akivaizdžiai pasimetė. Mat paaiškėjo, kad maišė slėpė du lynus ir dar nespėjusi išdžiūti žvejybos tinklą. Pilietis teisinosi, esą jis žvejojo giminaičių prūdę. Tačiau pareigūno apgauti nepavyko, mat apylinkės jie gerai pažįsta. Vyriškiui nieko nebeliko, kaip prisipažinti, kad norėdamas šviežios žuvies, nuoseklesnėje vietoje Baltausių tvenkinyje užmetė tinklą. Vyrai už žvejybą draudžiamai žvejybos įrankiais surašytas administracinis teisės pažeidimų protokolas. Bauda grėsė nuo 400 iki 1000 litų. Be šios sumos teks atlyginti ir gamtai padarytą žalą, kuris siekia beveik pusę 1000 litų – 435 litus. Žemdirbiai užaugino, FASMA suteiks skonį. Jūsų užaugintus grūdus paversime skaniais, natūraliais produktais. Grūdus superkame, priimame saugojimui. FASMA – pagarba jūsų darbui ir derliui. Ketvirtadienį atvės. Šiąnakt Šiauliuose oro temperatūra sieks apie 13 laipsnių šilumos. Rytas turėtų būti giedras ir saulėtas, tačiau neilgai. Įdienojus tvenksis tiršti sunkus debesys, o po pietį jie jau prapliups lietumi. Temperatūra svyruos tarp 15-17 laipsnių šilumos. Pūs vidutinio stiprumo pietvakarių krypties vėjas.